Sveiki, šiandien spalio 20, jeigu neklystu, 605 ar turėtų būti karo diena, reiktų pasitikslinti, bet tik to. Apžiūrėsim, kas įvyko būtent per šias dienas, būtent fronto linijoje, tai yra tikrai daug aktualių klausimų. Avdijivkoje vakar prasidėjo dar viena banga šturmo, tai galima suskirstyti bus Avdijivka į dvi dalis, kai prieisim prie jos, bandysiu pakalbėti. Aišku, kai kas pasakė, kad 15 minučių parašė savo išvadas labai originales, kad geležinio kumščio taktika nedirba ir viskas. Na, apie tai irgi pakalbėsiu, nes rusai būtent tą naudoja geležinio kumščio taktiką. Izraelis, nu, ne mano tema, artimieji rytai, tikrai galiu tik pakomentuoti tai, kad ką aš matau bendram fone, ten situacija tikrai sudėtinga. Ir sudėtinga tame, kad konfliktas prasidės yra žymiai anksčiau, tai yra arabų, tai kad žydai pirmas dalykas yra apsupti iš visų pusių arabais arba musulmoniškų šalių, tai tas konfliktas tęsis ilgai, nėra dimas tas bendros kalbos, aš manau, kad neprives nieko prie gero. Tiek Hamas viskas gerai, daug kas nusisuka nuo Hamas, ypač po melagingos informacinės atakos, ką jūs matėt visi, ligoninės susprogdinimas, kur tikrai jau įrodyta, kaip sakykime, įrodyti tik gali teismas, bet realiai visuomenė buvo parodyti faktai, kuriais rėmėsi Izraelis, puikiai paruošti faktai buvo atrinkti, parodyta, kad tai ne jų raketa, kad raketa buvo paleista iš Palestinos. Tai vat, ką aš noriu pasakyti šito dalyko, tai kad nereikia visuomenė tikėti tai, ką mes matom, arba tai, kas stengiasi parodyti, vat, kaip ir Ukrainos kare. Ir rusai pateikė daug informacijos geros, tik reikia ją atsirinkti. Lygiai tas, tai tikslios informacijos, lygiai tas pas ir pas ukrainiečius, tai vyksta informacinis karas. Taip, aš esu irgi dalis to informacinio karo, aš palaikau Ukrainą, kartais pas matau, kad aš pasigaunu tą bangelę, gerąją bangelę, su kuria norėtųsi dirbti, kalbėti ir išplatinti kaip naujieną, bet pasirodo, tai yra tik tai tos dienos naujiena. Tai va, tiek pradėsim apžvalgą nuo žemėlapio. Pirmiausiai norėčiau padėkoti tie, kas kanalą stebi, tai yra prisiregistravę kanalo prenumeratoriai, kurie spaudžia like, kurie remia per kontribį, mačiau, vėl atsirado naujų, kai kas pasitraukė, kai kas atsirado, tai yra normalus dalykas, judėjimas, viskas gerai, tai dar kartą sakau, labai dėkingas, tikrai gelbėte, kada važiuoja į tenai. Jūs realiai prisidedat, neišlaikot to projekto, tik prisidedat, bet tai yra malonu. Tikrai malonu, kai iš daugelio faktorių sudėdi viską, ta, iš ten, sudėdi vieną pintinę ir turi biudžetą, su kuriuo tu gali dirbti. Tai va, labai dėkingas, ten kažkas sakė, pakeisi mikrofoną, nežinau, mikrofonas turi būti garsas geras. Ten paskutinis kartas buvo tikrai gero mikrofono, mašinoje visus garsus sugaudė. Galbūt net taip nustačiau, nu atsiprašau. Jeigu kažkas vėl blogai, sakykit, rašykit, matot pats reaguoju. Klausimų turit, rašykit, tai čia yra labai gerai. Taip, dėl Telegram kanalo noriu pasakyti, jis irgi yra kaip prie Contribee apačioj. Pasižiūrėkite, apačioje yra nuoroda. Pats paskutinis linkas, tai yra ne Contribee, o Telegram kanalo. Ten aš įdedu nuotraukų, įdedu video, kartais tą, ką pats prifotkinęs, nu, tiesiog didžioja daugumo informacijos yra šitam kanale. Ta, ką aš dabar darau. Taip, baigiu pasileisti pagaliau žemėlapį. Tai teko dantukus užkalbinėti. Kaip visada, taip, Taip. Pasileidom pagaliau. Viskas. Turime mes standartinę situaciją. Pradėsim nuo Kupiansko. Kupianskas yra čia. Situacija yra labai įdomi. Aš dabar sunku pasakyti, kas vyksta tenai, bet aš kaip suprantu, mes laukiame iš čia didelio priešo puolimo, būtent Sinkivkos kryptimi. Tai buvo deklaruojama ir tai yra tik teisybė, nes sakau pats, būtent tada, kai buvo Petropavlikoje, mes puikiai matėm priešą, Petropavlika čia, jeigu taip sakant, o sraigtasparniai atskrido iš čia.
Tai reiškia, priešas tikrai ruošiasi šitai krypčiai. Bet, kai sakau, yra bet, karyboje tu suplanuoji, pasiruoši, bet gali ir nepanaudoti vien tik dėl to, kad kažkur tavo pajėgumų reikės kitoje vietoje. Tai aš įsivaizduoju, šiam momentui visa šita situacija įsišaldžiusi yra. Aišku, žemiau Makyvka, jinai yra. Taip, Makyvka, va. Intensyvus mūšiai vyko ties Makyvka. Čia. Ir čia rusai patirė daug triuškinančių nuostolių, sakykime. Visos atakos buvo atremtos. Ir tuo viskas baigėsi, sakykime, atsitraukė. Ten, jeigu neklystu, per tas dienas netgi pakitimo jokio neįvyko. Jie čia anksčiau plasdarmo buvo šiek tiek pasidarę. Taip, jie niekas neįvykė yra. Nes tikrai šita linija yra mažiausiai turbūt įrengt saugoma. Ta prasme, ta noriu pasakyti, mažiausiai saugoma iš tos pusės, kad čia nėra tiek pajėgumų pas ukrainiečius. Bet jie labai gerai įsirengė gynybinį ruožą iš tos pusės, kad čia yra ir minų laukai. Betoninių įtvirtinimų nėra, kiek aš atsižinau, pirmose linijose yra apkasai. Bet pozicijos išdėstytos taip, kad priešas tikrai būtų stabdomas ir priešui puolimo metu būtų sudarytas didelis kliūtis judėti į priekį. Tai vat, sakykime, šita Kupiansko limano linija, jinai yra tokia stebuklinga, kaip pasakė vienas iš vadų, Serebrianskai lisnyčistvo, miškas yra pasaka. Kaip pasaka, sako, išėjai su kojom, grįžai be kojų. Tai čia lygiai ta pati linija. Aišku, užduotis išlieka tos pačios, išeiti į Kupianską, Boravają ir taip pat išeiti ant Jampilį. Sakykime, būtent Jampilį, Liman, va šitoj grupiruotė, kuri yra apačioj, tai yra Serebrianskai lisnyčis arba Kremenos kryptyje. Bet jiems tikrai nesiseka. Čia gan stiprios pajėgos yra įmestos ir puikiai laikosi, jeigu mes turim čia Serebrianską ir Lisnyčius, tai realiai judėtų rusai patys savo apsisunkino. Pirmas dalykas, atsitraukdami čia priminavo patys. Antras dalykas, po artilerinio apšaudimo yra daug nugriautų medžių. Judėt irgi trukdo. Tai dėl to yra tik tai keliai, kuriuos prasimušė ukrainiečiai ir tais keliais tu gali realiai pulti saugiai. O ką reiškia judėti žinomu maršrutu? Jis yra prašaudėtas, jis yra paruoštas gynybai, tai yra numatytos pasalų vietos, naikinimo vietos ir taip toliau. Tai reiškia, dėl to čia ir nėra didelio proveržio. Toliau mes turime tą pačią Bilohairovką, čia viskas kaip ir vyko, daugiau mūšiai vyksta būtent prie pramoniniam rajone. Sekantis mūsų objektas judam link Bachmuto. Čia turime Soledaro kryptį, Jakovliką, Veselį, Rozdolivką. Tai ukrainiečiai daro puolimus, bando išeiti į priekį, bet kol kas be didelių proveržių. Tas pats yra ir Chromovoje, kaip sakykime, arba Krasnagara kryptyje, jeigu taip pavadintume, Grigorivka. Šitoje vietoje rusai bando aktyviai šturmuoti, tiksliau bandė. Niekas nepavyko, pozicijos nepasikeitė, viskas po senovei. Toliau mes turime situaciją būtent Kliščijevkoj. Čia yra ukrainiečiai pajudėję šiek tiek į priekį, bet tas pajudėjimas yra toks, sakyčiau, labiau taktinis, bet turintis gerą perspektyvą judėti toliau ir, kaip sakoma, jie įdomiai juda iš tikro. Pajudėjimas yra būtent už geležinkelio, jeigu geležinkelis čia, jau geležinkelis netgi mėlynas, jie juda kažkaip va šita kryptimi. Reiškia, juda Bachmuto link stumėsi.
Nėra taip, kad plasdarmas pleištą darytų link kelio, atkirstų ir tada pleištą. Ukrainiečiai čia juda praktiškai visų plasdarmų į priekį. Aišku, tas plasdarmas yra visai neblogas, aš sakyčiau, pakankamas, ne, nedidelis iš čia gaunasi, kai išsididinau žemėlapį. Tai, sakykime, jį reikės dar plėsti, bet jeigu išeiti į kelią, va šitą va kelią, Horlivka Bachmut, tada jau šitoj pusėj rašistų grupiruotė tampa problematiška šitą, nes jie turės palikti gynybinį ruožą šito kelio ir atsitraukti už upelio. Ir praktiškai išeiti į naują gynybinę liniją, tai jie turėtų vat Vesėlą doliną ir Zaicevę. Tai čia kol kas pajėgumų daug, vėlgi, pas ukrainiečius trūksta pajėgumų nepaslaties, kaip ir pas rašistus, bet pas juos dirba puikiai vajankorai arba vajankomatai. Dabar kiek teko kalbėti su žvalgyba, draugu iš žvalgybos, ta prasme, lietuviu, kuris domisi šitais dalykais, tai sekė eilės prie vajankomato, nes kadangi rašistai padarė kitą slaptą tokią mobilizaciją, motivuodami pinigais. Reiškia, jeigu pasirašai kontraktą, gauni 40 atlyginimų iš karto. Tai va šituo dalyku dabar sekė prie komatų, bent jau spauda rašo, kad eilės didelės. Tai iš vidinės spauda, tai supraskim, kad ne ta, kuri čia pas mus pasiekė, bet vidinė spauda, yra uždari kanaliukai ir taip toliau. Tai va šitoj vietoj aš juo tikrai tikiu ir manau, kad gali pasipildyti neblogai mėsa rusai. Tai jų nuoslė šiandien yra tikrai didelė. Taip, toliau mes turim tą rusams apendiksą pavadinimu Avdyvka. Pirmą ataką jie atlaikė, 10 dieną, 14 dienos ataką jie puikiai atlaikė, ten sunaikintas, galima skaičiavimą apie 2 brigados, gal ir 3 brigados buvo tuo metu, su technika ir gyvąja jėga. Toks kiekis. Tai dvi garantuotai, nes apie 120 kovinių vienetų technikos. Tai yra tankai, šarvuočiai, atitiko brigadas dvi. Bet, sakau, čia buvo tik tai naudojantis osintų ir vaizdinė, tiksliau, ne osintų, o patvirtinta vaizdinė medžiaga. Tai reiškia, kiekvienas tankas, kuris buvo sunaikintas arba šarvuotis technika, buvo nufilmuotas. Tai šitoj vietoj taip, bet kadangi žinau, kad buvo išeities rajone, jie jau apšaudyti. Tai va čia yra klausimas, ar ta technika buvo įtraukta, nebuvo įtraukta ir kiek jos buvo ten sunaikinta. Nes mes visą matėm Krasnohorivkos šitom rajone ir Pervomaiską kryptyje, sakėjim, Vodinajev, Pervomaisk, vat šitose kryptyse matėm sunaikintą techniką. Gilumoje mes jos nematėm. Tai va čia, sakau, susidaro labai įdomus įspūdis. O šiaip vakar prasidėjo dar viena antroji dalis. Antroji dalis Avdyvka. Per tą parą buvo sunaikinta 55 vienetai technikos. Tai yra daug. Yra daug. Ir tai rodo, kad jie nenurimo ir bando permesti pajėgumus būtent puolimui. Vėlgi, uždarimui Avdyvkos ir tą apendiksą parodyti, kad pirmas dalykas apsupti rusus jų tikslas, o antras dalykas parodyti savo visuomenį, kad mes išvadavom kažkokią teritoriją, kuri, nu, tikrai irgi lygiai taip pat, kaip ir Bachmutas paversta iš tikro griuvėsiais. Geriau ar geresniam ar blogesniam stovintis daugiau šį, bet jie yra visi pažįsti. Tai va šitoj vietoj mūsų 15 minučių ekspertai labai puikiai vertino tą judėjimą 10 dienos atakos, 10-14, kaip pavadino, kaip geležinis kumštis. Puikiai parašė, kad jie pradėjo judėti, čia ukrainiečiai susitvarkė, puikiai sustabdė, rusai prarado daug technikos ir tai buvo būtent padarytas tas geležinis kumštis. Taip, teoriškai, praktiškai buvo padarytas geležinis kumštis, bet kaip sakau, šitoj vietoj nebuvo plano. Geležinis kumštis tai nėra vien tik tai technika, šarvuota ir tankai. Geležinis kumštis yra visa sistema. Visa sistema sutelkta į prasilaužimą ir jinai dirba. Tai reiškia, yra tokie elementai žemė, oras, vanduo, sakyčiau.
Čia vandens nėra, bet galima vandenį naudoti raketos balistinės, balistinės arba sparnuotasias lygiai taip pat atakai paremti. Tai atsiras ir vanduo. Tai šitoje vietoje, žiūrėkit, pirmas dalykas, kas nebuvo padaryta. Nebuvo garantuota tankų, nuslopinta priešo artilerinė ugnis. Tai su šia sistema puikiai susidūrė rašistai, suprato, jų silpna vieta yra artilerija. Tai jie to nepadarė, nes kadangi šita ukrainiečių artilerija muša toliau. Tai reiškia, turėjo jie galvot, kaip prisidengti nuo artilerijos ir kaip judėti. Tai neišnaudojo savo aviacijos. Taip, jinai būtų sunaikinta. Neišnaudojo dūmai. Nu, dūmai padėtų iš dalies, nes dabartinė įranga termokameros leidžia matyti kiaurai dūmus. Tai šitoje vietoje nepadės. Galbūt neparinktas teisingas laikas. Yra daug dalykų, kas buvo nepadaryta. Tai nebuvimas plano, judėjimas kolonai, kaip nu, autostradoj. Klaidos. Tai vat dėl to geležinis kumštis jų ir nepavyko. Tai mes ir sakom, kad geležinis kumštis tai nereiškia, kad yra tik tankai šarvuočiai, tai yra visuma. Artilerija, kuri dengia tankus, kuri leidžia tankams lengviau manevruoti, tai reiškia, turėjo pritraukti artileriją, nes jeigu nešaudo taip toli, tai jie turėjo sugalvoti, kaip tankai, iki kurios vietos ateina tankai, kurioje vietoje užima pėstininkai tam tikras pozicijas dengimo, jeigu reikės, čia atjuda artilerijos padaliniai, daliniai ir pradeda dengti jų pajėgas. Tai vat šitoj vietoj tikrai buvo padaryta klaida. Dabar pažiūrėsim, kaip viskas atrodys, nes tikrai jie ruošiasi antrajam debiutui, tai jis jau prasidėjo, šiandien vyksta antra diena viso debiuto, tai bus tikrai labai įdomu pasižiūrėti rezultatą, kuo visą tai baigsis. Tai pasižiūrėsim, ką iš to mes turėsim. Toliau ukrainiečiai šiandien bando dar šitam būtent Marinkos kryptyje savo daryti atakas, tokiu būdu atitraukdami spaudimą vėlgi nuo rašistų iš Avdyvkos. Kaip ir sakau, kur įtarimas yra, kad tuoj permes techniką būtent iš Kupiansko, būtent į Avdyvką. Ir čia dėl to Kupiansko kryptyje vėl įsivyraus tokia ramybė arba ruošimasis kažkam. Tai ten, sakau, man labiau panašu į hubą, o ne į dalinius, kurie kažką darys. Taip, sakyčiau, labiau primena radio ryšio procedūras, kai tu bandai apgauti priešą. Ta prasme, kad aš veršiuosi ten, darai imitaciją, kad ten, o realiai tu darai polimą kitoj krypty. Tai čia labai panašiai viskas atrodė. Pirmas dalykas buvo sutelkta technika, sutelkti žmonės, bet nebuvo padaryti tie aktyvus veiksmai, kas įvyko Avdyvkoje. Tai galima daryti išvadą, kad tai bandė gudrauti. Nu, planas nepavyko. Šiai dienai planas nepavyko, negirdžiu, kad kažkas labai stipriai jiems pasisektų. Tai šitoje vietoje antras dalykas, ką turi problemą, rašistai turi problemą su amunicija. Amunicija ir greičiausiai skaičiuojama, vėlgi sakau, skaičiuojama teoriškai, kad dar savaitėj turi artilerijos to intensyvumo, ką dabar išlaiko. Tai jeigu jo nebus, čia vėlgi pradės lūžinėti jų flangai, pačių flangai. Žiūrėsim. Aišku, toliau ukrainiečiai puikiai naikina geležinkelio linijas, tiltas čia, kur buvo sunaikintas, tai irgi duoda savo vaisių. Jeigu kalbam toliau piečiau, kai sakau, kur vadovavo generolas Tornackis, buvo numuštas su 25. Tai jeigu neklystų per šitą operaciją, jau ketvirtas su 25. Haimersai atakams, tai sakykime, padarė nuostolius 5K52 sunaikino aerouoste. O ten apie 12 vienetų, jeigu aš neklystų dabar bent jau skaičiuoju, kad buvo sunaikinta įrangos. Tas nebuvo sraigtasparnė. Toliau buvo sunaikinta amunicija skirta sraigtasparnėms. Ten Haimersai tikrai atidirbo idealiai. Berdiansko aerouoste jie atidirbo puikiai. Berdiansko. Ten realiai buvo panaudotos 3 raketos, o raketa būtent tai yra ypatinga tuo, kad jinai nesmogė į tašką kilometro aukštyje arba nuo užprogramavimo išskleidžia savo
sprogtamuosius užtaisus išmeta. Ir padengia kažkur kilometras, kvadratinį kilometrą sprogmenimis. Tai įsivaizduokit, kokį plotą nuneša tie sprogmenis. Aš kiek kilogramų sveria vienas sprogmuo, negaliu sakyti, ten jų yra apie 256 kažkas ar 260, jeigu neapsirikau tau. Bet į skaičiai nekeičia. Tai yra kasetė užpildyta. Turinys užpildytas daug sprogmenų, atskirų užtaisų, kurie įsiskleidžia tam tikram aukštį ir pasleidžia. Tai įsivaizduokit, kad jeigu trys konteineriai, trys buvo Heimersai panaudoti, tiksliau atakamsai, tai jie visą aikštelę pilnumoje nušlavė pakilimo taką. Jis yra apie 3 km. Gražus vaizdas. Ir neskaitant, kad kilometrai į plotį. Tai dėl to ir buvo aktyvuoti šaudmenys, raketos, kurios skirtos būtent sraigtasparniams lėktuvams, tai šiek tiek apvalė tą teritoriją. Manau, kad pridarė daug, daug nuostolių. Ir atakams atsiradimas šitoj vietoj, sakyčiau, rusams sukels daug problemų. Čia ne tie atakams, tai kur 300 km, 165 km. Bet jie sukels, nes jau ukrainiečiai, kadangi turi gerą žvalgybinę patirtį, tarsi ne, įdirbi gerą žvalgybinę, jie žino, kur yra jų sandėliai, juos taikės būtent atakams. O ką reiškia sandėliai? Yra viskas, jūsų logistika, jūsų aprūpinimas ir taip toliau. Tai šitoj vietoj rusai susidurs tikrai artimoj, sakyčiau, gal perspektyvoj nelabai, bet žiūrint į toj mesnę, susidurs su didelė problema. Galbūt net ir žiemos metu įtakos. Žiūrėsim, kas čia kuo baigsis. Toliau mes turim tą patį Staram Majorskė, be jokių pakeitimų, kiek žinau, niekas nepasikeitė, mūšiai įstrigę ir viskas tuo pasakyta, kad čia kažkas vyksta, brūzdėsys vyksta, o rezultato nėra. Jeigu mes turime šitą kryptį, būtent Rabotino, jinai yra įdomi tuo, kad po biškį ukrainiečiai graužėsi. Ne taip, kaip norėtųsi, bet po biškį čianai jie tvarkosi. Ir tvarkosi gan keičiant lengvą taktinę situaciją, tai yra pasigerinami taktinės pozicijas. Tai pirma kryptis, tai vėlgi išlieka ta pati Verbovoje. Ir būtent jie va šitoje va linijoje. Tiksliau, vat čia buvo prasiveržimas. Jeigu aš nekaisiu, kažkas va tai va. Tai va šitą kampą jie šiek tiek pasitvarkė ir kai matom tas apendiksas, kur buvo rašistų atakuotas, biškį į padarytas apendiksui, po biškį nyksta. Aišku, norėtųsi didesnį rezultato, bet aš kai sakau kariškai, tai yra įstrigęs projektas ir jis ilgam, kadangi nesugebėjo turėti iniciatyvos šiandien, išlaikyti iniciatyvos, veržlumo, todėl jie sustojo, rašistai permetė savo pajėgumus. Ir čia jau yra daug permesta. Nesvarbu, kad ukrainiečiai čia daug jų sunaikino, bet rašistai puikiai čia jau susitvarkė, netikėtumo neliko ir jie neleis taip lengvai judėti į priekį, kaip mes norėtume. Tai būtent antra kryptis, tai yra pagrindinės kovos vyksta aktyvios Novoprokopivkoje, čia nais, bei Koponi kryptyje. Tai vat jeigu čianai padarys plasdarmą, praplės, aš manau, kad turi galimybę judėti priekį. Bet su šiuo plasdarmu jie kaip ir Avdijivkoj dabar yra įspausti ir jeigu rusai pritrauktų savo pajėgumus, čia ukrainiečiai turėtų tikrai daug bėdų. Dėl ko bėdų? Tai yra, kad kai matot, jie įgylį apie 13 km, tai reiškia uždarinėjant flangus, tai turėtų išeidinėti Novo Danilovko ar ir įmalatą takmačką rašystai. Jeigu jie išeidinėtų į čia ir jiems pavyktų, tai tikrai sukeltų daug, daug bėdų ukrainiečių pajėgoms. Toliau mes turime pietus, Chersono kryptį. Taip, ta kryptis yra aktyvi. Šiandien padaryta daug visko. Ukrainiečiai pasidarė plasdarmą. Deklaruojama plasdarma, kaip realybėj wow. Parodė, kur dabar yra pilkoji zona, jie išplėtė pilkąją zoną, tai sakykime taip. Aš vadinčiau viso šito reikalo, tai yra galbūt pasiruošimas forsavimui arba labiau bandymas atitraukti rašistinių pajėgų nuo Chersono.
tai, kad atitraukt, kad nebūtų apšaudomas Chersonas. Bet kas keiščiausia, tai, kad jie pagrindinį plasdarmą daro pišę. Aišku, čia yra dėl ko reikalingas. Dėl to, kad šitas tiltas šitoje vietoje, tai yra geležinkelio tiltas. Kai matote, ateina geležinkelis, tiltas yra dabar veiklą sustabdęs. Aišku, jis yra nesunaikintas. Antonovkos tiltas yra sunaikintas, šitas tiltas yra kaip tik nesunaikintas, yra tik tai bėgiai pažįsti. Tai vat viena iš dalykų, ką įsivaizduoju, kad šitoje vietoje dėl ko jie visą tai daro, tai kad tiltas garantuos jų logistiką. Nes aprūpinti šitoje pusėje esančius karius bus didelis iššūkis. Pontoniniai tiltai šiai dienai bus tikrai sudėtingai išlaikomi ir bus naikinami. O rašistai puikiai, lygiai taip pat puikiai naikina tiltus, išnaudoja artileriją ir neleidžia judėti taip, kaip norėtų ukrainiečių pajėgos. Tai šitoje vietoje aš manau, kad jie bandys išnaudoti tiltą kaip logistinį kelią ir aprūpinti būtent padalinius kairiajame Dniepro krante. Bet čia, sakau, susidurs su kita bėda, kad nedaro proveržio, didelio proveržio į priekį. Tai yra dvi brigados išėjo šiai dienai, tenai užėmė plasdarmą ir laikosi, kaip kalbėjo, sakė, nu, silpnokai iš tos pusės, kad nepaslaptis, kad ukrainiečiams irgi trūksta daug personalo. Personalo technikos yra, personalo mes kalbam ne pačių karių, aišku, ir pačių karių trūksta, bet personalo, kuris sugebėtų suvaldyti dalinius, padalinius, vystyti kitokią taktiką, tai yra vadovauti ir valdyti dalinius, vadovauti operacijoms, tai yra planuoti jas ir taip toliau. Tai ko trūksta, tai vat būtent šito trūksta ir tas proveržis, kad jeigu nedarys veržlumo, vėl neišlaikys veržlumo, rašys, tai čia permes, neaišku, ką permes, kurias pajėgas, jeigu jas dar turi, nes 25 ir 18 armijo operatyvinio rezervo permestas Kupianskas ir Zaporižės kryptis, tai čia nežinau, ką įmes, nes iš čia netgi koviniai daliniai, tai yra desanto divizijos, buvo išvestos į Bachmuto kryptį. Tai supraskime, kad rašytai šitą flangą buvo apsilpnę, aš apie ką buvau minėjęs, ir ukrainiečiai šiuo metu pasinaudojo, bet pasinaudojo tik tokia dalimi, labai nedidelė dalimi. Tai žiūrėsim, kiek visą tai duos jiems naudos, kiek parodys jų, tiksliau parodys visas jų sumanimas, nes dabar yra sunku pasakyti, kur bus pagrindinė kryptis atakos. Pirmas dalykas, tai jiems reikalinga takmaką, perkirsti liniją tiekimo takmakę, o šita kryptis daugiau išlieka Artiomovsko į Krymo kryptį. Tai sakau, čia yra prasideda dabar žaidimas. Aišku, jis užtruko ilgai, nes realiai į Takmako kryptį jie negali kol kas prasiviršti, nes sustabdyti ties Rabotinu ir ten verdo kovos, o šitoj krypty jie gali judėti link Krymo. Tuo kad pasirodė informacija, kad rašistai tankus permeta į Krymą. Tai reiškia, jau bando permesti techniką, kuri bus reikalinga Krymo gynybai, kad ukrainiečiai negalėtų išvystyti didelio, nu, ta prasme, didelio veržlumo į priekį. Pažiūrėsim. Tai va, dėkui jums. Šiandien grįžtu atgal į hakatoną. Labai įdomus hakatonas prasidėjo Kaune. Tai yra susirinkę, tai yra organizatoriai Šaulių sąjunga ir Katūnas. Pakvietė yra, sakykime, hakerius, tai yra superinė šaika, kuri šiandien pradeda žaidimą žaisti. Bandys testuoti tam tikrus laukus, poligonas, sakykime, elektroniniai erdvėjai, prasilaužti, apsaugoti mūsų elektroninę internetinę erdvę, sakykim. O antra dalis, tai yra inžinieriai su įdomiais sprendimais, kurie bandys, jau yra dirbantis projektai, tai yra dronų projektai, yra dirbantis saugumo srityje projektai ir yra dirbantis projektai elektroninės kovos srityje. Man patiko. Tai vat eisiu, kaip sakoma, žiūrėt, pakvietę kaip mentorių, pirmą kartą tokioj pozicijoj, smagi pozicija, aišku, mentorius iš karinės pusės, štai ką darai su dronais, tai yra kaip skraidyti, kaip apeiti rebus, į ką atkreipdėmėsi, nes didžiojo dauguma civilinio gyvenimo inžinierių, jie masto, kaip padaryti daiktą, ir tas daiktas atrodo, kad jiems yra viskas padaryta. Civilinė aplinkoje tai dirba, bet jeigu mes pernam į karinę aplinką, ten prasideda kiti dalykai, vat.
iš tos pusės yra komanda kariškių, prie kurios esu prijungtas. Bandysim padėti šaikę, gal kažką turėsim ir savo Bairaktarą. Arba geresnė negu Bairaktarą, jokauju, aišku, mes ten tokių didelių projektų nemačiau, kad kažkas darytų, tai yra hakatonas, bet, sakykime, kas pasakė, kad tai neįmanoma. Tai dar kartą dėkui visiems už tai, kad stebit kanalą, dėkui, kad spaudžiat likes, dėkui, kad prenumeruojat. Aišku, dėkui, kas prisidedat prie Contribee ir kartu dar kartą sakau, Telegram kanalas yra aprašyme apačioje. Iki. Rytojaus savaitės apžvalga laukia.